Sveiki, su jumis sveikinasi informacinė laida Mūsų savaitė. Ir dabar trumpai, ką mes jums parodysime. Vakar vyko 32-asis tarybos posėdis, kuris kaip visada nebuvo nuobodus. Šeštadienį visas Raseinių kraštas šventė tradicinę amatų mugę. 150-osioms Mirono gimimo metinėms išleista 50 litų sidabrinė moneta. Vakar Raseinių bibliotekoje pasveikinti socialiniai darbuotojai. Raseinių viešoje bibliotekoje vyko trumpa, tačiau labai nuoširdi programa skirta socialinio darbuotojo dienai paminėti. Raseinių viešoje bibliotekoje vyko trumpa, tačiau labai nuoširdi programa skirta socialinio darbuotojo dienai paminėti. Šią progą visus susirinkusius atvyko pasveikinti rajono meras Remigijus Ačas su žmona Vida, administracijos direktorė Aurelija Ložytė. Labai gražų pasirodymą svečiams skyrė protiškai neįgalaus jaunimo dienos užimtumo centro nariai ir darbuotojai. Stebint vaidinimą ir muzikinį pasirodymą, nejučia esi priverstas nusišypsoti ir tenka suprasti, kad negalia iš nuoširdžių žmonių tikrai netima jiems gyvenimo džiaugsmo. Be jokios abejonės, socialinio darbuotojo vaidmuo tam turi labai didelę įtaką. Na, kadangi aš daugiau dirbu su popieriu negu su žmogum, tačiau tenka daug ir pabendrauti, tai galiu drąsiai teikti, kad taip, kadangi žmonės yra tokios būtybės, kurios turi jausmus, turi aišku ir pykti, ir džiaugsmą. Aišku, socialiniai darbuotojai, manau, daugiau tenka tas nelabai gera savybė pyktis. Ir čia jau nuo žmogaus savybių priklauso, kaip tai sugeba su to susitvarkyti. Jūsų nuomonė, kuo yra žavi ši profesija? Na, kadangi man jau vaikystėje buvo skiepijama padėti žmogui, aš manau, kad tai ta pagalba, tas gėris, kuris spinduliuoja socialinis darbuotojas, gali pakeisti kitus. Tai aš manau, va čia yra pati esmė socialinio darbo, kad padėti kitam, kad jisai atsistotų ant kojų, kad jisai būtų savarankiškesnis ir panašiai. Kiek yra tekę bendrauti socialiniais darbuotojais, tai yra žinoma, kad daugumai iš jų tas problemas visas parsineša namo ir galima sakyti gyvena netgi ir laisvalaikį. Ar taip yra iš tikrųjų? Taip. Galima sakyti, kad taip, tačiau kaip ir minėjau, jau čia priklauso nuo darbuotojų savybių, jo sugebėjimų, kaip kovoti su tuo taip ir paprasčiausiai nereikėtų to daryti, aišku, tų problemų neverta neštis, nes jeigu tu nešias, tu greit perdegsi ir tu paprasčiausiai nespindėsi, neskleisi to gėrio, to viso kitiem žmonėm ir tai bus prastai. Ko jūs asmeniškai palinkėtumėte šią progą socialiniams visiems Lietuvos darbuotojams? Aišku, pirmiausia, stiprybės, kantrybės, kaip jau minėjau, neperdegti ir spinduliuoti tą šilumą, tą energiją, perduoti kitiem, kad ir kiti būtų visi patenkinti ir laimingi. Šį ketvirtadienį posėdžiavo mūsų rajono politikai, stengdamiesi priimti jų nuomonę geriausius sprendimus mūsų mylimajam Raseinių kraštui. 20 tarybos narių užsiregistravo posėdžio pradžioje, eigoje atsirado dar vienas. Taigi sąžininkai savo politinę pareigą atliko 21 tarybos narys. Įdomiausia tai, kad ne kai kurie politikai į tarybos posėdį netvyksta jau eilinį kartą. O štai vos prieš mėnesį nuomama tapusi Kristina Bartkutė vėl tarybos posėdžių salėje. Rajono meras prieš pradėdamas rasti tarybos posėdį pirmiausiai pasveikino mūsų krašto auksinį žmogų Ireną Terminienę ir jos trenerį Eugenijų Petroką, sėkmingai Lietuvoje atstovavusius paralimpinėse Londono varžybose. Tas pačias varžybas ir už tos pačius pasiekimus. Meras politikams pristatė 19 klausimų darbotvarkę, visi vienbalsiai jai pritarė. Tarp svarstytų sprendimų projektų ir klausimas, kurį pristatė Loreta Laugalinė, socialinių reikalų skyriaus vedėja. Vis tobulina tvarka, kaip, kam ir kada mokėti iš savivaldybės biudžeto socialinės piniginės paramas. Praėjusime posėdėje buvo aktyviai diskutuota, kodėl socialiai remtiniems asmenims kietą kurą reikia pirkti tik iš miškų urėdijos. Vakar vykusiame posėdėje skyriaus vedėja pasiūlė šį punktą išbraukti. Regis politikams šis siūlymas, kuris priimtas prieš mėnesiems patiems pasiūlius, vis dar kėlė daug emocijų ir noro politikuoti. Čia kaip visada su subtiliu humoru įsitirpė ir mero pavaduotojas. Aš norėčiau onutis klausimą pranešėjus. Jūs pasakėt, kad socialdemokratų pasiūlymas buvo blaivus ir teisingas. Tai jūsų kiti pasiūlymai būna neblaivus?
Po 14 minučių trukusių komentarų ir klausimų 20 tarybos narių, o tai yra vienbalsiai, sprendimo projektui pritarė. Toliau visi sprendimo projektų tvirtinimai ėjosi kaip iš pypkės iki 6 klausimo – biudžeto patikslinimo. Ir dėl mokinio krepšelio lėšų, ir dėl mokinių nemokamo maitinimo valstybės biudžeto skirtų lėšų siūloma išimti iš antros programos, kuri vadinosi švietimo ir ugdymo proceso užtikrinimo programa, šitą mokinių maitinimo priemonę ir perkelti į kitą programą sveikatos apsaugos, socialinės paramos ir socialinių paslaugų teikimo programą, kur labiau ir atitinka pagal funkciją. Taipogi yra tikslinami asignavimai pačių asignavimų valdytojų prašymo, yra skirstimas atliekamas lėšų 7 punktų nuo sutaupytų socialiniai paramai lėšų, pildomi asignavimai kultūros renginių organizavimo ir kultūros veiklos programai, švietimo ir ugdymo proceso užtikrinimo programai, kūno kultūros ir sporto programai, komunalinio ūkio objektų priežiūros programai ir jūsų balsavimo išimtas punktas buvo sprendimo projekte savivaldybių funkcijų gyvendinimo ir valdymo tobulinimo programai, tai dabar, kaip supratau, jau nebebus to punkto, sveikatos paramos ir socialinės apsaugos programai. Nors kuria perskirstamos lėšos, mūsų tarybos posėdžių salėje pradeda siūsti audros ir pūgos. Kodėl reikia vieniems pridėti, o kitiems atimti? Kodėl taip, o ne kitaip? Visuomet vyksta smagus politikavimas. Beje, didžioji dalis valdančiosios po ilgokų diskusijų mero prašė leisti nusišalinti nuo balsavimo. Mat biudžeto tikslinimas, papildomų lėšų, asignavimų skirimas lietė didžios dalies politikų šeimas. Tačiau rajono meras visų prašymus atmetė. Biudžetas patikslintas 14 tarybos narių balsavus už. Toliau svarstyti eiliniai sprendimų projektai, kurie ypatingų aistrų nesukėlė. Tik pabaigoje rajono meras paprašė visų tarybos narių atkreipti dėmesį, nesakytumai tokį subtilų dalyką. Aš noriu truputį dėmesio dar tarybos narių paprašyti. Mes esame, galbūt kai kuriems kilo tam tikri klausimai ir dėl tai, kad aš tą vieną punktą prašiau išimti iš darbotvarkės. Mes esame pasitvirtinę reglamentą, kurio 30.4 punktas sako. Tarybos nariui su jo, kaip tarybos nario veikla susijusioms kanceliarijos pašto, telefono ir transporto išlaidoms apmokėti, kiek jų nesuteikia ar tiesiogiai neapmoka savivaldybės administracija, kas mėnesį skiriama 100 litų išmoka atsiskaitytinai. Tada aš tikrai nenorėčiau, kaip pasakyti, noriu priminti, kad jūs įsiskaitytumėte šitą punktą ir tikrai, kai tokios sąskaitos ateina, kurioje yra plastalinas, lūpų kremas ir taip toliau, na, gerbėmėjai, mes negalim apmokėti tokių sąskaitų, čia yra opozicijos atstovės sąskaita. Aš vis dėlto noriu pasiskaityti, kad jūs pasiskaitytumėte šitą punktą ir vis dėlto sąskaitas ar kūrui ar kažkokias kitas teiktumėte pagal taip, kaip yra reglamente nurodoma. Na, sakytume, toks retorinis klausimas. Negi čekis už lūpų kremą negali būti vertinamas kaip tarybos nario išlaidos atliekant sunkią politiko priedermę. Gi kalbėti reikia daug, o lūpas tai džiūsta. Šeštadienį raseiniškius džiugino Raseinių krašto tradicinių amatų mugė. Rudeniška šventė prasidėjo tradicinę šventinę eiseną Raseinių miesto gatvėmis. Visi iškilmingos eisenos dalyviai bei svečiai susirinko į Žemaičio aikštę, kurioje rajono meras paskelbė šventę atidarytą. Mugėje dalyvavusios rajono seniūnijos stengiasi būti kuo originalesnės ir išsiskirti iš kitų. Kas savo rankomis valdais veltinės, sutais šaliais, o kas vilioja skaniais valgiais ir gėrimais. Kokios nuotaikos? Šiaip geros. Šiemet mes ir daug didesnį finansavimą gavom, mes todėl matot ir gausesnį stalai, ir visokių vaišių, ir karštų, net tris patiekalus turim. Ar jūs kiekvienais metais vaišinate būtent valgiais, ar tai gal būna kažkas tai kita pas jūs ant stalo? Ne, mes visada valgiais vaišinam, bet kitais metais buvo daroma kitaip, kol komisija nepraeina, mes negalėdavom vaišinti. Ir didžioji dauguma žmonių jau būna praėjo, mes norim, kad komisija pamatytų mūsų gražiai sudėtus vaičias, o šiemet padarė, kad nelaukti jokios komisijos nuo pat pradžios šventės ir visus žmonės vaišinti. Tai šiemet taip mes įdarom.
Nuotaikos yra tikrai labai geros, tik geros, nes daug žmonių, geras oras, visi giria mūsų viduklės koldūnus. O mes šiandieną tikrai buvom pasiruošę. Mūsų seniūnija atstovauja virėjų amatą. Ir kadangi viduklė garsi koldūnais, tai mes ir vaišinam visus svečius viduklės koldūnais garsiaisiais. Dabar tikimės, kad miestiečiai kada nors pavaišins mus kaimiečius. Nes mes dabar 11 kaimiškų seniūnijų suvažiavom į Raseinius ir vaišinam, žodžiu, Raseinių miesto žmonės. Tai dabar tikimės atgalinio ryšio kažkada tai. Vaikai pas mūsų močiutė suvinėja, vaikai velia veltinukus, virėm cipelinus čia. Išmokėm bent du žmonės pinti panoro vytelėmis. Nusipirko krepšiukų, nusipirko medaus. Nu, nežinau, tiesiog nuostabu. O kaip, pavyzdžiui, jūs pastebite pati, tarkime, dėl žmonių skaičiaus šventėje? Ar jų didėja, ar jų mažėja, ar jų skaičius toks pat vis išlieka? Na, žinokit, kai pažiūri į tą srautą, atrodo, kad kaip Šiluvos atlaiduosi, kad eina nuo bazilikos link koplyčios. Tai čia lygiai tas pats, niekada nenutrūko šitą virtinį. Šiandien, nu, pavyzdžiui, nuo 11 valandos. Išprekiavom sūrius, nebeturim nei sviesto, nei sūrio, nieko, o srautas vis eina ir eina. Reiškia, žmonės domisi šitą šventę. Nuotaikos man tai yra puikios, esu labai sužavėtas. Nuo pat pradžios, nuo tos eisenos, kurėjom iki dabar, visi žmonės ir ar pažįstami, nepažįstami, susitinkam. Ir visi, kaip sakant, dėkingi. Ir aš noriu padėkoti visiems organizatoriams, kas kiekvienais metais tie renginiai būna vis gražesni, kažko pasisemi, kažko išmoksi. Jaučiamės nuostabiai, kadangi prie mūsų nuotaikos dasideda ir gamta, oras. Tai labai dievulis dovanoja mums gerą orą. O mes patys susikūrėm gerą nuotaiką ir šią kasmetinę šventę mes labai džiaugiamės, nes tai mes turim iš savo miestelio Ariogalos kažką atvežti, parodyti, yra be galo daug gabių žmonių. Prašom įsigyti, nusipirkti. Štai kokie grožiai pas mus. Sakykite, o jūsų... Kuo išsiskiria jūsų šita prekyvietė, galima pavadinti? Šita prekyvietė. Mes turime du amatus. Tai yra pinėjas iš vytelių, va, krepšeliai. Galima ir užsisakyti. Pina jau daug metų. Ir mūsų Edita Kruvelienė, kuri garsi jau visoje Lietuvoje, velia veltinius ir paveikslus, rūbus, netgi avalynę. Ir kaip, ar žmonės perka, prekyba, viskas gerai vyksta? Kaip pasakyti, čia yra tokia šventė, kur žmonės ateina pabendrauti, paskanauti vieni kitų vaišių. Na, kai reikia pirkti, jau truputį derisi, bet jau nupirko 4 šalius. O jūsų nuomonė, ar gal pastebėjote tokią kaip... Pokyčius, tarkime, kelintą kartą dalyvaujate šventėje? Dabar bijau tikrai sumeluoti. Ne pirmą. Ne, tikrai ne pirmą. Jau įtariu, kad 5 metai, tai tikrai gal daugiau bijau suklysti. Tarkime, ar per tos 5 metus, ar pastebėjote gal kokių tai pokyčių, ar kažkas keičiasi šventėje pačioje ar ne? Ypač šiais metais pasikeitė, kadangi būdavo anksčiau derliaus šventė. O šiais metais yra amatų šventė, tai yra 2 skirtingi dalykai. Ir va mūsų seniūnija Ariogalos miesto pristato pienininkystę, viskas iš pieno, sūriai, varškės, kiti. Jūs, man atrodo, apėjot kitus amatus, matėt, ką kiti išmano, tai čia grinai amatų šventė, tai 1 metai yra. O tai būdavo rudens derliaus šventė. O žmonių skaičius nemažėja, auga, ar tas toks pat palieka? Aš taip įtariu, kad plius minus, va taip truputį sviruoja. Bet mum visada pasiseka, kad derliaus šventė geras oras būna. Kaip visada užsakytas geras oras ir pritraukia žmonių. Lytų lietus tiek nebūtų.
Šventė prasidėjusi 11 val. Tęsėsi iki vakaro, kurią užbaigė grupės Jonis koncertas. Mugėje dalyvavę svečiai džiaugiasi gražių orų, dalyvių gausa, nepaprasto grožio amatininkų darbais. Tikrai esu labai patenkinta švente, bet svarbiausia pati šventės tema – amatai. Aš lankausi kiekvienais metais Raseiniuose, tuose šventėse, rudenėlio šventėse vadinamuose, bet kad amatų tema būtų, tai šiais metais yra pirmą kartą. Iš tikrųjų, man labai įdomu ir pamatau, ko nebuvau mačiusi, tai kaip žmonės susiūdavo, kaip maldavo miltus. Įdomu, paprasčiausiai įdomu. O dar kada koncertas, žmonės visi patenkinti, nuotaika puikiai, tai aš manau, kad ne man vienai, bet čia visiems labai gerai. Tai man labai kaip kėdainiečiai visų pirma, kaimynui, labai smagu jūsų tokioj nuostabioj derliaus ir amatų šventė dalyvauti, kai seniūnijos, kaimo bendruomenės tokios išradingos, tiesiog man kaip žemdirbiui, buvusiam, labai džiugu ir dabar atstovaujančiam Seime kaimo reikalų komitete, nu, džiaugiuosi ir sveikinu Raseinių išradingų žmonės, linkiu geros sveikatos, gerų derlių ir santarvės. Reikia džiaugtis, kad Lietuvoje žemės ūkis atgyja, atgauna savo pozicijas ir neveltui yra sakoma, jeigu gyvas kaimas, tai ir stipri valstybė. O dabar mūsų kaimas jau atsigauna ir labai džiugu ir aš linkiu daugiau, kad ateitų jaunimo į kaimą. Nuostabus oras, nuostabus žmonės, ko daugiau žmogui gyvenime reikia. Kaip jaučiatės, kaip šventė apskritai? Nu, ačiū, viskas gerai, viskas puiku. Ko čia prekiaujate? Duots, mediniais gaminiais, pradedant sūriams spaustuvams, baigiant šaukšteliais. Gal pasibėjote kažkokias tai tendencijas, ar kažkiek kiekvienais metais, gal kažkas kinta šventėse, ar maždaug formatas? Kas kinta? Šventės gražėja. Kuom gražėja? Nu, muzikas daugiau. Prekyba geresnė. Taip, konkurentų daugiau. Pradėjai nebuvo iš vis tokios miestelės, jokių mūgių tokių, būdau tik kur Vilniuje, Kaziukas, paskui Kaune. Nu, o dabar jau kiekvienam rajone, greitai kiekvienam kaime mus. Šventė, aišku, yra labai labai smagu, kad tai yra šventė, nes ir šiandien ir oras dėkingas, ir žmonių tikrai labai daug. Ir kas, aišku, labai džiugina, tai kad visi šventės dalyviai labai yra pasipuošę, išradingai pasipuošę, nuostabūs kiemeliai. Tikrai šventė, aš manau, kad šita yra labai labai pavykusi. O jūsų nuomonė, kas vis tiek tai yra ne pirmą, ne antrą ir ne dešimtą kartą rengiama šventė? Kas pasikeitė per tiek metų šventės repertuare, galbūt šventės formatas ar kažkas tai, be to, kad dabar tai yra jau nebe rudens derlių šventė, o matų, be to tarkim? Tai pas formatas, aš manau, kad jisai nelabai pasikeitė, nes ir ankstesnės šventės irgi buvo vykusios, tačiau šita pati idėja įvardinti būtent kažkokią tai amatą tradicinį lietuvišką tikrai paskatino seniūnijų vadovus, bendruomenių vadovus bei kitų visų organizacijų, kurios dalyvauja šiandien šventėje, pagalvoti apie dar kažkokią tai įdomų amatą, įdomų verslą, kuris buvo ir anksčiau ir aišku, jisai vystosi ir dabar. O mūsų kompanija šiandien pasirinkom būtent siuvėjo amatą, nes jisai pakankamai yra ir šiai dienai aktualus. Ir aš manau, kad aktualus bus ir ateityje. O jūs nuomonė apie žmonių skaičių šventėje, ar jisai kinta, ar nelabai, ar daugiai, ar mažėja lankytojų? Nors Lietuvoje, kaip skelbė statistika, gyventojų vis mažėja ir mažėja, tačiau rudens šventėse Raseiniuose jų visados yra daug. Šią savaitę išleista ir pristatyta 50 litų sidabrinė kolekcinė moneta, skirta Mirono 150-osiams gimimo metinėms. Į Mirono tėviškę Bernatuose susirinko 50 litų sidabrinės monetos leidėjai, autoriai ir visi, kurie patys pirmieji norėjo iš arti pamatyti ir paliesti proginę monetą. Rajono meras Remigijus Ačas simbolinės dovanas įteikė Lietuvos bankų valdybos nariui, pinigų kūrimo komisijos pirmininkui Audriui Misevičiui, monetos dailininkui Rytui Jonui Belevičiui. Muziejininkė Loreta Kordušienė susirinkusiems rodė senesnių laikų Mirono tėviškas fotografijas, priminė šventės akimirkas iš poeto 125-ųjų, 130-ųjų ir kitų metinių. Renginyje dalyviams parodytas trumpas filmas apie Lietuvos banko jau išleistas apyvartines ir kolekcinės monetas, kurių mūsų šalis turi gana nemažai.
Taip, Lietuvos banko proginių monetų leidybos komisija dažniausiai išleidžia monetas labai svarbioms Lietuvos kultūros, visuomenės, veikėjų gimimo arba mirties datoms paminėti. Tačiau ne tik tai žymių Lietuvos asmenybių vardai amžinami proginėse monetose. Tačiau ir kreipiamas labai didelis dėmesys į apskritai Lietuvos kultūros paveldą ir gamtą bei įvairius istorinius kultūros ir sporto įvykius. Praktiškai į metus, galima sakyti, nuo nepriklausomybės pradžios, nuo 93 metų, Lietuvos bankas išleidžia po 4-5 monetas į metus, kolekcinės monetas turiu omenyje. O monetos tokios, jos kokią visgi turi vertę, ne piniginę prasme? Šios monetos be atminties vertės turi pačią didžiausią numizmatinę vertę. Todėl, kad visame pasaulyje yra prisiekusių numizmatų, kitaip tariant kolekcininkų, kurie stengiasi sukaupti visų šalių monetas. Tai vienas jų reikšmės faktorius. Antras reikšmės faktorius yra viso pasaulio muziejai, tame tarpe ir Lietuvos muziejai. Nes proginėse monetose yra užfiksuojami patys svarbiausi šalies, pasaulio, Europos istoriniai įvykiai. Jos pačios monetos atrodytų, kas tai yra moneta, tačiau muziejams ir ekspozicijose ir edukaciniams tikslams ypač tarnauja monetose užšifruota istorinė praeitis, istorinė atmintis ir be abejo nūdiena. Spalio 6 dieną vyks dar vienas Maironiui skirtas renginys. Spalio 6 dieną visus mylinčius chorinį meną kviečiame muzikos festivalį Dainuojam Maironiui. Šimet neįlyniai metai, 150 metų, kaip gimė mūsų krašto dainius Maironis ir ta proga eilė renginių skirtų tai datai pažymėti. Ir tradiciškas, jau tradicinis pasidaris 7-aisiais šiais metais tarptautinės chorinės muzikos festivalis Dainuoja Maironiui vyks spalio 6 dieną, 12 valandą Raseinių rajono kultūros centre. Maloniai kviečiame visus sudalyvauti ir pagerbti Maironį, būtent dainuojant jo tekstais parašytas dainas. Turim svečių, net 8 kolektyvus. Iš užsienio 2, Punsko lietuvių kultūros namų choras Dzūkija, mūsų draugai nuo turbūt jau 17 metų iš Latvijos choras Ikškilė ir 6 Lietuvos chorai. Tai manau, kad renginys turėtų būti įdomus, chorinis menas turėtų lietis plačiai ir labai smagu, kad šitą renginį ves ir praturtins to renginio spalvas. Tai aktoriai Kochanskytė Virginija ir Petras Venslova, kurie skaitys būtent Maironio eiles. Ir manau, kad tie aktoriai turbūt vieni geriausi, jeigu negeriausi, skaito šitas mūsų poeto eilės. Maloniai kviečiam visus spalio 6, 12 valandą į Raseinių kultūros centrą, kur vyks tarptautinis chorinės muzikos festivalis Dainuoja Maironiui. Laukiam jūsų. Festivalyje taip pat pasirodys chorai iš Kelmės, Vilniaus, Tauragės, Biržų ir Garliavos. Tai viskas, ką norėjome jums parodyti šiandien. Nepamirškite, kad nuo šiol Raseinių krašto televizijos žinios yra rodomos kiekvieną darbo dieną nuo 18 valandos, o laida tiesioginis eteris kiekvieną penktadienį taip pat šiek tiek anksčiau, 18:30. Taigi gražaus ir ramaus jums savaitgalio.